1925 metų Italija, Turinas. Kojų paralyžius, refleksų praradimas, kairės rankos sąstingis, negalėjimas atsisėsti lovoje, susilpnėjus nugaros raumenims, nereguliarus kvėpavimas dėl diafragmos sustingimo. Marko, mano brolis sakė, kad jau daugiau nei 4 dienos jis negali miegoti. Ką sako jūsų tėvas? Jis paskambino antram gydytojui, visai pasimetęs. Nežinojom, kas jam darosi. Tai temperatūra, tai vėmimas. Palaimintasis Frassati. Buvo baisu. Vienintelis sūnus, kuris niekada nesirgdavo ir buvo sveikas kaip ridikas. Staiga per 5 dienas jis numirė. Ir blogiausia tai, kad šeimoje niekas nepastebėjo, kas vyksta. Tuo pačiu metu kitame namo kambaryje merdėjo Piero Giorgio močiutė. Taigi savaime suprantama, visi rūpinosi ją. O Pierui duodavo išgerti tik aspirino. Į jį buvo žiūrima maždaug taip, netrukdyk, nes ir taip turime problemų. Jis pats nieko nesakė. Net kambarį nematė, kaip jis, eidamas pasimelsti prie mirštančios močiutės, 2 kartus nugriuvo. Tačiau nieko nepasakė. Ir tik tai dieną prieš jo mirtį visi susivokė. Mano mirties diena bus pati gražiausia diena mano gyvenime. Pieras Giorgio Frassati, būdamas 24 metų, mirė nuo poliomielito, kuriuo užsikrėtė vienoje vargšų šeimoje. Paskutinis dalykas, kurį jis padarė būdamas žemėje, tai šis mažas, drebančia ranka parašytas prašymas popieriaus skiautėje. Tai prašymas, kad jo artimieji nueitų paimti vaistų vienam vargšui, kuriuos Pieras užsakė iš anksto sumokėjęs. Tai paskutinis jo poelgis, skirtas vargšams. Pirmasis iš Piero Giorgio ankstyvosios vaikystės atsimenamas poelgis taip pat buvo skirtas vargšams. Pieras Giorgio gimė ir mirė Turino mieste. Jis, gražus ir stiprus, kurio laukė puikiai karjera, pasirinko Kristų. Pieras Giorgio gimė 1901 metų balandžio 6, 1 metais anksčiau už mane, jo jaunesnėje seserį Lucianą. Mūsų tėvas Alfredas Frassati, liberalaus laikraščio Lia Stampa įkūrėjas ir direktorius, o vėliau senatorius ir ambasadorius Vokietijoje. Mūsų mama, Adelaida Ameti, žinoma tapytoja. Kartais gyvenome Turino mieste, bute, kartais čia, Lenkijoje, nuostabiame name kalnų papėdėje. Mes augome šiuose 2 namuose prieš pradėdami eiti į mokyklą. Vienas buvome 10, kitas 9. Pieras Giorgio ir mano mama buvo auklėti labai griežtai. Daug kas buvo draudžiama, nebuvo galima rodyti jokių kaprizų. Sykį, kai jie vyko į kalnus, Pieras Giorgio išdrįso pasakyti, kad yra ištroškęs. Tada jo mama atsakė, juk tu turi seilių burnoje. Žinoma, visa tai formavo jo charakterį ir valią. Manau, kad Pieras Giorgio turėjo tokį tvirtą charakterį, būtent dėl to, kad auklėjimas buvo toks stiprus. Jo santykis su tėvu buvo skausmingas. Daugeliu atveju, pavyzdžiui, tėvo laiškas gautas vaikystėje,
prie kurio Pieras grįžta savo užrašuose, nėra geranoriškai ir pozityviai padrasinantis. Jis pilnas šiurkščių priekaištų. Mes susipažinome su Piero Giorgio, kai mums buvo 18 metų. Esu vardu Žanas Marie Bertinis. Piero Giorgio užuojauta artimo kančios ir skurdo akivaizdoje yra apipinta legendomis ir anekdotais. Papasakosiu vieną iš jų. Kartą visai dar mažas, jis buvo paliktas vienas namuose, tuomet pasibeldė tokia moteris prašydama paaukoti pinigų. Akimirką suglumęs jis nusimovė savo batus bei kojines ir ištiesė prašančiai sakydamas, tai jūsų vaikams. Mes buvome dar vaikai, kai prasidėjo Pirmasis pasaulinis karas, todėl taikos troškimo motyvas nuolat kartojasi daugelį jo paauglystės rašytų laiškų. Vėliau 1921 metais, kai jo tėvas buvo paskirtas ambasadoriumi Berlyne, jis pamatė kare pralaimėjusiųjų veidus. Vokiečių tautos kančia ir skurdas jį sukrėtė ir įstojo į pralaimėjusiųjų pusę. Pokarinis laikotarpis ir Versalio taikos sutartis labai liūdino šį jaunuolį. Kaip šis neteisingas teisingumas gali vesti į taiką. Galiausiai jis supranta, kad vienintelis teisingumas gimdantis taiką ateina ne iš žmonių, bet iš Dievo, kurio atleidimas yra tobulas meilės aktas. Ar tu neatiduotum savo gyvybės už tai, kad liautųsi karas? Aš tikrai ne. Aš esu jauna ir mano gyvybė vertesnė nei karių. O aš galėčiau atiduoti savo gyvybę net ir šiandien. Jis buvo už taiką. Jis nebuvo pacifistas, bet už taiką. Vykstant karui, jis tikrai buvo sukrėstas nelaimių, kareivių mirčių. Jis netgi paklausė tarnaitės, ar tu paaukotum savo gyvybę, kad liautųsi karas? Jie atsakė, ne, aš esu dar jauna. Pieras Giorgio tuomet dar tik 14 atsakė, aš ją atiduočiau iškart. Ir tai buvo tiesa. 1914 metais Pieras priimamas į tėvų jėzuitų kolegiją Turino mieste. Jis gyvena tikėjimu ir jį praktikuoja taip, kaip jį supranta. Būdamas 17, jis įstoja į Turino politechnikos mokyklą, kur pasirenka kalnakasybos specialybę. Giorgio studijos – tai liūdna tema, prie kurios vis sugrįždavo tėvai, ypač tėtis, kuris tai laikė nebrandžiu nerūpestingumu. Mama jau buvo susitaikiusi, kad Pieras neperims iš tėvo jo kuriamos imperijos Les Tampa laikraščio. Pats tu negali nieko, tačiau jeigu Dievas tampa visų tavo veiksmų centru, tuomet tu eini iki galo. Kai 1921 metais jo tėvas paskiriamas ambasadoriumi Vokietijoje, Pieras Giorgio susipažįsta su Karlu Raneriu. Jis eina pagelbėti neturtingiausių miesto kvartalų gyventojams. Taip pat lankosi grupėse, kur susitinka studentai ir darbininkai. Jis tikriausiai vis dar blaškėsi tarp pasaulietinio gyvenimo ir pasišventimo kunigystei. Aš netapsiu kunigu. Pas mus jie nebendrauja su žmonėmis. Kaip pasaulietis šalia kalnakasių, aš būsiu reikalingesnis. Aš būsiu kalnakasybos inžinierius, kad galėčiau dar labiau atsiduoti Kristui, būdamas tarp šachtininkų. Jo troškimas pasišvęsti išsipildo, kai jam sukanka 18. Jis tampa dominikonų triatininku, pasirinkdamas Jeronimo vardą. Jis žavisi dominikonų broliu Jeronimu ir pasirenka šį vardą jo garbei. Šventojo Tomo Akviniečio ir ypatingai Šventosios Kotrynos Sienietės raštai taipogi giliai įtakoja Pierą Giorgio. Mes galėtume taipogi peržvelgti visą jo dvasinę kelionę ir tai, kaip Pieras Giorgio dėl įvairių ryšių su dominikonais ir jėzuitais iš tikrųjų gyveno eucharistinį gyvenimą, giliausią šio žodžio prasme. Jo gyvenimas buvo paaukotas ir įsišaknyjęs Kristuje, bei maitinamas sakramentais. Vieną dieną jis pergalingai nusiteikęs priėjo prie motinos, kadangi gavo leidimą kasdien priimti komuniją. Iš jos sklido didelis džiaugsmas ir didelė laisvė. Eucharistija buvo jo dienos centras, įkvepiantis jo gyvenimą ir apaštalavimą. Meilės Eucharistijai jis niekada neprarado. Yra viena mažai tai vertinta Piero Giorgio savybė, kuri visgi stipriai atsispindi jo susirašinėjimuose.
Iš tiesų, Pieras buvo didelis kultūros gerbėjas. Net neįtikėtina, kokią aistrą jis jautė kultūrai. Tai nenustabu, žinant, kad jo mama buvo tapytoja, pakankamai talentinga, eksponavusi savo darbus Venecijos bienalėje. Kai kurios jos tapytos drobės buvo net karališkuose rūmuose. Pierui labai patiko muziejai. Jam labai patiko muzika, jos klausytis. Jis vaikščiojo į koncertus, keliaudamas stengėsi aplankyti visus ten esančius muziejus. Jis labai domėjosi kultūrą. Tai galima spręsti iš jo susirašinėjimų. Jis rašo taip daug. Laiškuose jis labai pagarbus tėvo, vyresniųjų už jį, močiutės atžvilgių. Savo susirašinėjimuose jis taip pat daug pasakoja apie savo keliones. Jo susirašinėjimai mums atskleidžia atvirą savo ir aplankytų kraštų kultūriniam gyvenimui jaunuolį. Vaikiną, kuris trokšta būti išsilavinęs. Pieras Džordžijo savo tikėjimu ir troškimais besidalinantis studentas. Įsipareigojimai socialinėme ir politinėme gyvenime. Be meilės šeimai brangiausia, ką dar galiu išgyventi, yra draugystė. Aš turėčiau kasdien dėkoti Dievui, kad man davė tokius gerus draugus, kuriuos noriu išsaugoti visą savo gyvenimą. 1919 metais, dar būdamas jaunas studentas, jis tapo Italijos katalikiškos studentijos universitetinės federacijos nariu. Dalyvavo Cezario Balbo būrelio veikloje bei Švento Vincento Pauliečio konferencijose. Jam vis svarbesnė tampa rožinio malda, kurią jis mielai kalba eidamas į Europos šventovę. Visuomet apsuptas žmonių jis vėliau pavadins savo artimų draugų būrelį jaunais keistuoliais. Mes turėjome pravardės. Kartu keliaudavome ir vienas kitam padėdavome. Džordžijo suprato, kad šis draugų būrelis ilgai negyvuos, nes kiekvienas turėjo savų įpareigojimų. Tačiau užmegztas gilios draugystės ryšys nenutrūko. Marko Beltramo buvo geriausias Piero Džordžijo draugas. Jis studijavo aeronautiką. Klementina Luoto dekanė vadovavo grupiai. Ernestina Bonelli po vienos kelionės į Angliją pavadinta Anglė vadovavo kelionėms. Čarlzas Berlingeris, vaikysis draugas, pasirinko žemės ūkio studijas. 3 metais vyresnė Laura buvo matematikė. Aš pats dėl savo elgesio buvau vadinamas žiopliu. Ištrauka iš Piero Džordžijo pasisakymo Europos studentų judėjimo už taiką kongrese Ravenoje 1923 metais. Suprantu, kad žodžiai negali nieko pakeisti. Tačiau mes bent parodysime, kad katalikų studentai nepritarė Italijos vyriausybės politikai. Mes parodysime, kad esame pasipiktinę Europos politiką, kuri veda visas tautas į pražūtį. – 1922 Italijai ypatingi Musolinio atėjimų į valdžią. Pieras Džordžijo pasitraukė iš katalikų studentų draugijos tuo metu, kai šis prie savo patalpų lango pakabino organizacijos vėliavą Musoliniui atvykus į Turiną. Ir jiems parašė griežtą laišką. Po kiek laiko jauni fašistai įsiveržė į jo šeimos butą ir pradėjo viską laužyti. Paėmęs lazdą, jis juos visus išvijo ir apie tai buvo rašyta spaudoje. Taip pat ir jo tėvo žurnale La Stampa. Tuo klausimu jis buvo labai griežtas. Karlas Raneris apie Pierą Džordžiją rašė. Tai buvo išskirtinis jaunuolis. Jis buvo sportiškas, mėgo alpinizmą, slidinėjimą, plaukimą. Tai buvo džiaugsmingas žmogus. Jis linksmai ir gyvai bendravo su kitais studentais. Jei būtų įmanoma, norėčiau ištisas dienas leisti kalnuose, kad galėčiau kontempliuoti tyrame, ore kūrėjo didybę.
Jis buvo alpinistas, bet taip pat mėgo plaukti ir jodinėti. Tai buvo daug fiziškai judantis vaikinas. Jis norėjo sportuoti ir jam tai patiko. Liaukis. Tai buvo žmogus, kuriam niekas negalėjo pakeisti maldos. Jei sekmadienį būdavo ruošiamasi gražiausiai kelionė į kalnus, visų pirma jis dalyvaudavo šventose mišiose ir tik po to prisijungdavo prie savo draugų. Išties jaudino matant, kokia svarbi malda buvo Piero Giorgio gyvenime. Jis užmigdavo su rožiniu rankoje ir visą laiką meldėsi. Tačiau tai netrukdė jam būti labai linksmam. Pasakojama, kad zakristijose dažnai buvo galima girdėti jo stiprų balsą. Jis liudijo džiaugsmą, paprastumą bei savęs nesureikšminimą. Jo suburtas draugų būrelis yra gražus pavyzdys to, ką jis norėjo sukurti kaip ryšio su Kristumi išraišką. Pieras Giorgio sakė, kad yra svarbu dainuoti, bet pats dainavo labai prastai. Būdamas bažnyčioje, jis slėpdavosi klausykloje, kad galėtų giedoti. Būnant kalnuose su draugais jam į burną įdėdavo saldainį, kad jis nedainuotų. Piero Giorgio raktų į meilės šaltinį buvo šventasis Paulius, kuris buvo nuolankus, diskretiškas, paprastas, kilęs iš varguolių. Jis įsimylėjo, tačiau turėjo atsisakyti šios meilės dėl tėvų. Jie skyrėsi tuo metu ir tai jam teikė daug skausmo. Vieną dieną kartu su kitais draugais Laura Hidalgo atvyko į namus. Pieras Giorgio suprato, kad jo šeima jos nepriims, ypač tėvas. Net mama nelabai džiaugiasi, nors ji būtų buvusi sukalbamesnė. Pieras matė, kad jo tėvų pastogėje tvyrojo įtampa ir nenorėjo dar labiau aitrinti šeimoje vykstančių nesutarimų. Yra labai gražus jo laiškas draugui, parašytas iškart po to. Kodėl turėčiau būti liūdnas? Kodėl turėčiau kentėti? Juk mes visi turime meilę, pačią gražiausią meilę, apie kurią skelbė šventas Paulius. Tai gali būti viso gyvenimo programa, net jei man reikėtų atiduoti savo žemišką gyvenimą. Intensyviam Dievo meilės gyvenimui reikalingų jėgų Pieras ėmėsi iš maldos ir ypač rėmėsi šventuoju Pauliumi. Dievo meilė mus veda. Turinas yra socialiai veiklių šventųjų miestas. Mes italai juos mylime dėl jų vykdytos edukacinės veiklos ir Dievo meilės darbų. Tai šventasis Jonas Bosko, saleziečių kongregacijos įkūrėjas, šventasis Juozapas Benediktas Kotolengo, žinomas Kotolengo vardu, dieviškosios apvaizdos namuose priimtų vargingiausiųjų gynėjas ir, žinoma, Pieras Giorgio. Drauge su Šventojo Vincento Pauliečių konferencijomis Pieras Giorgio nuolat padėjo stokojantiems. Jis nesistengė tapti žinomas, jo šeima nieko nenutuokė apie jo veiklą ir įsipareigojimus.
Jo dienos buvo paslaptingos. Buvo sakoma, kad jo meilės darbai buvo neįtikėtini, kad jis ne kartą rizikavo ir buvo visur, net pačiose pavojingiausiose vietose. Džordžijo, tu nepasikeitei. Šį vakarą einame pas Cezarį. Puiku, jokių problemų. Tai bus geriau nei tada, kai atėjai vakarieniauti be batų ir palto. Vargšai ir kenčiantis jam buvo viskas. Tai išties buvo jo gyvenimas. Jis mylėjo Jėzų. Jis tikrai jį mylėjo. Jis sakė, viešpats mane aplanko kiekvieną rytą komunijos metu. Aš jį aplankau lankydamas jo vargšus. Vienam draugui paklausus, kaip tu galėjai eiti į tas nešvarias vietas, jos tokios dvokiančios, jis atsakė, prisimink, Jėzus sakė, ką padarai šiems vargšams, man padarai. Ir pridūrė, aplink ligonius, kenčiančius ir vargšus, matau šviesą. Šviesą, kurios mes neturime. Jis matė Jėzų. Jis gyveno pagal neturto, skaistybės ir paklusnumo dorybės. Tai buvo labai akivaizdu. Jis gyveno mylėdamas neturtinguosius ir per juos jis pats gyveno neturte. Manau, kad tai yra puikus pavyzdys, kaip galima gyventi šventą gyvenimą, nepadarant nieko išskirtinio. Išskirtinis dalykas yra tik tai, kad jis nepadarė nieko išskirtinio. Tai buvo kasdienis gyvenimas ir kasdieniniame gyvenime jis kiekvieną akimirką pasirinkdavo ir darydavo tai, ką jo manymu Dievas norėjo, kad jis darytų. Pieras Džordžijo mirė 1925 m. Liepos 4 d. po savaitės kančių. Jam buvo 24 metai. Inžinierius diplomas jam buvo suteiktas po mirties. Tik jo laidotuvių dieną susirinkusios minios akivaizdoje buvo atskleistas tikrasis Piero Džordžijo veidas ir jo meilė, įkvėpusi jį per 24 savo gyvenimo metus nugyventi tokį gražų gyvenimą. Gyvenimas be tikėjimo, neginant palikimo, nepalaikant pastovios kovos už tiesą, nėra gyvenimas, bet vegetavimas. Mes negalime vegetuoti, bet turime gyventi. Pasaulio jaunimo dienų susitikimuose popiežiai dažnai Pierą pristato pavyzdžių savo liudijimuose ir tai nėra atsitiktinumas. Jis yra išskirtinis gailestingumo pavyzdys, pristatomas per pasaulio jaunimo dienų susitikimą, kurio tema palaiminti gailestingieji. Reikia neužmiršti, kad Karolis Voityla, būdamas Krokuvos arkivyskupu, jį pristatė kaip palaiminimų žmogų, o tapęs popiežiumi, jį beatifikavo. Todėl labai svarbu, kad ši asmenybė būtų vis giliau atskleista ir per kitus pasaulio jaunimo dienų susitikimus. Jo nesuiręs kūnas bus Dominikonų bažnyčiose pasaulio jaunimo dienų susitikimo metu Krokuvoje. Ir tikiuosi, kad daug kas galės atrasti jo žinios gilumą. Jis liudijo, kad šventumas įmanomas visiems. Popiežius Jonas Paulius II iš beatifikacijos proceso pamokslo Švento Petro aikštėje Romoje 1990 m. gegužės 20 d. Gyvendamas kasdienį paprastą gyvenimą, gali tapti šventuoju ir pasiekti tikslą.
Iš Evangelijos pagal Matą 5 skyriaus. Palaiminti gailestingieji, jie susilauks gailestingumo. Palaiminti dvasingieji vargdieniai, jų yra dangaus karalystė. Palaiminti alkstantys ir trokštantys teisybės, jie bus pasotinti. Melskimės, kad kiekvienas savo kasdienybėje jaustų pašaukimą gyventi šventume ir paragauti palaiminimų dvasios. Melskimės, kad kiekvienas jaustų atsakomybę atsiliepti į šių laikų iššūkius ir įsipareigotų prisidėti, kad pasaulis taptų teisingesnis ir labiau broliškas.